Vakare įdomi veikla – moliuskų kepimas ant grilio. Vietiniai užleidžia į geriausią terasą prie pat jūros ir atneša 4 didelius kibrus moliuskų, kurių dydis kaip kumštis. Beje, moliuskai yra antras dalykas, kurį jie daugiausiai eksportuoja po anglies briketo. Moliuskus ima kepti ant grotelių, į anglį nuolat pūsdami orą sukant ratelį. Pabandžiau ir aš pasukti, labai įdomu. Moliuskai pakepa, ima pokšėti ir atsidarinėti. Skonis pasakiškas, nesu tokių dar valgęs. Nereikia net padažų, kuriuos atnešė. Taip pat teikia ir benzino skonio degtinę. Gidas taip pat dalyvauja vakarėlį ir geria. Kai prisikišau pilną pilvą žiauriai skanių moliuskų, tada teko puškuoti restoraną vakarienės. Ir kaip tyčia stalas dar gausiai. Jau nuklotas maistu negu prieš tai buvusiomis dienomis. Niekas maisto neliečia, tačiau padavėjams atnešus naujo skonio degtinės vakaras tęsiasi. Gidės taip pat neatsisako. Išeiti negali, nes restoranas yra už 500 metrų nuo viešbučio, tad galiu netyčia pasiklysti. Tenka ir jiems būti iki paryčių. Kita diena grįžimas į sostinę trunka 4 valandas, bet neprailgsta, nes galima susigražinti trūkstamą miegą. Privažiuojant prie sostinės, mačiau prieš raketinės gynybos pabūklus, fotografuoti žinoma draudžiama, žmonės sutūpia kaip varnėnai, ant vėjos kažką daro, ogi skabo, kad vėja būtų graži. Kadangi žaliapjūvi nėra, o kuros brangus, tai šaunę vėją galima turėti ir ją skabant. Didelė žmonių grupės tūpi ir skabo, o kiti ravi pikžolės. Į šitą vaizdą negalėjau atsižiūrėti visą kelionę. Tiek matydavau, tiek kelia nuostabą. Dėl tokio neproduktyvumo šalis yra ekonomiškai silpna. Jėkinga, bet Bilo Geitso turtas yra 8 kartus didesnis nei metinis Korejos BVP. Virsim sriubą dabar. Dėsim į puodą mėsą, makaronus, kopūstus, viską. Taip labai skaniai atrodo viskas šiandien, ne? Dar kaip patys pasidaryt galim. Fainiai sugalvota labai. Turim žalį kiaušinį dar ir kimči. Pilam kiaušinį. Pirmiausia, autobusiukas sustoja prie metro. Metro sostinėje buvo suplanuotas 110 metrų gylyje, kad esant poreikiui galėtų slėptis nuo branduolinės atakos. Pchenjane yra 2 metro linijos, leidžiasi žemyn, vietiniai žiūri akis išpūtę, specialią aprangą vilkinčios pareigūnės, kurios atidarinėja metro duris, nesileidžia fotografuojamos. Šiaip smagu, jo gal su to moterim, kurio šią metro dirba, specialiai net nenoriu fotinti, rodau fotoparatą, nusisukio visai po to. Padilbėjus atsisukinėja šypsosi, o taip pat tos mergaitės, jėkingai. Metro stotelės labai gražios, nuo spalvotų veidų ir visuomenės piešinių ant sienų iki įspūdingų šviestuvų. Gidės leido pravažiuoti metro kelias stotelės, čia visi solidžiai bando paspoksuoti į turistą arba šiaip apie kažką svajoja. Kai visame pasaulyje žmonės metro yra paskendę telefonuose. Esam pačiam giliausiam pasaulyje metro, kurie čia jį padarė tam, kad galėtų slėptis nuo atominės bombos, jeigu numėstų ant Pchenjano. Šiaip privažiuojant prie Pchenjano dar matėm, kaip buvo raketinė apsauga išojo patankos. Išlipu iš metro prie korėtiškos triumfo arkos. Čia koriečiai pasistengia, kad jį būtų 11 metrų aukštesnė nei Prancūzijoje, nes pas juos viskas yra geriau. Pakilus ant viršaus atsiveria miesto panorama. Spalvoti pastatai, pustuštės plačios gatvės, taip pat viduje yra suvenyrų parduotuvė ir kaip tik prieš akis man guli vietinis laikraštis. O ant viršelio puikuojasi Kimo ir Trumpo susitikimo nuotrauka. Įsigijau šį laikraštuką, bus atminimai. Nusileidau nuo arkos ir matau didelę aikštę, į kurią plūsta vienodai apsirengęs jaunimas. Repetuoti pasirodymo šventei. Pasiprašiau gidės, kad leistų man pafilmuoti.
nes buvo prižadėjusi išleisti kur norėsi, nes neleido į parką pafilmuoti šokančiųjų. Įsimaišiau tarp jaunimo būrių, vaikinai išrikiuoti su vėliavų stebais rankose ir pagal švilpuko komandas marširuoja. Galva suka į dešinę pagal reikalavimą, o akimis žvairuoja į kairę, kur aš stoviu. Po antro perspėjančio švilpuko jau ir akis žiūri į dešinę. Sekanti vieta – karo muziejus. Jame eksponuoja savo karinę amuniciją, transportą ir karinę galią. JAV perimtas raketas, sraigtasparnį ir šnipinėjimo laivą. Labiausiai patiko gidės tonas, kaip gražiai išmokinta pasakoti, kad padaro didelį įspūdį. Lietuvos muziejose kažką šaltai pasako, kad tik greičiau išeitum, o čia stengiasi. Virpančių balsų pasakoja savo versiją, kaip jos užpuolė JAV ir net tvardo ašras. Tuomet iš didžiai kalba, kaip JAV imperialistai atgailavo ir juos įprašinėjo, kai kuriečiai perėmė jų laivą. Arba su pasididžiavimu, kaip karo metu pagavo JAV torpedą. Nesvarbu, kas šimtai jų pasiekė savo tikslą, bet va vieną perėmėm. Žiauriai įdomu buvo pasiklausyti jų iškraipytos realybės ir dar su specialiais gidės emocijų efektais. Po karo muziejaus steptelėjome vietinėje parduotuvėje. Nuėjome į šalia esantį alaus barą. Su gidėmis buvo sutarę, kad leis paragauti vietinio alaus. Buvo tikrai neblogas. Nežinau, ar gidės pačios nežino ar melavo, bet sakė, kad čia alus tiekiamas vamžiais tiesiai iš gamyklos. Aišku, pažvelgęs po barų pamačiau standartinės bačkas. Tada traukėme į pošnų restoraną persivalgyti ir paragauti 60 laipsnių ženšenio šaknies užpiltinės. Kadangi kaina siūlomų viešbučių labai panaši, tai teko vykti miegoti į geriausią 45 aukštų Fenjano viešbutį. Apie kažkokius hostelius, dormus ar 4 žvaigždučių prastesnius viešbučius galima net negalvoti. Šiaurės Korėja neleis tokiuose miegoti, nes tokių ir nėra turistams. Šie šalyje yra viskas, kas geriausia ir privalai to naudotis. Nesvarbu, kad už tai susimokėti turi. Pasirinkimų nėra. Pro viešbučio langą naktinis Fenjanas atrodo keistai. Lyg ir šviečia, bet prastai. Ogi žiūriu, kad ne viena gatvė nėra apšviesta. Aišku, kam to reikia, kai tiek mažai automobilių. Naktį. Tiek Vonsane, tiek Fenjane išjungiama naktį elektra, va dėl ko dieną pastebėjau mažas saulės baterijas pritvirtintas prie daugiaukščių namų langų. Palydovų nuotraukose matosi, kad Šiaurės Korėjos teritorija naktį yra visiškai užtemusi. Nauja diena, nauji įspūdžiai. Pabudęs ryte, gali visame mieste išgirsti grojant patriotinę muziką. Koriečiai turbūt be jos jau neįsivaizduoja dienos pradžios, kaip mes be kavos. Šiandien pirmas objektas – Tarptautinės draugystės muziejus. Jame eksponuojamos dovanos vadams iš viso pasaulio. Geriausios yra iš Kinijos ir Rusijos. Radau ir lietuvišką dovaną, kuri daugiau buvo pasišaipimas ir gėda. Tai buvo maža Lietuvos moterų krepšinio federacijos vėliavėlė ir herbas. Geriau jau būčiau nieko neradęs. Po muziejų dar vaikščiojo ir vietinių moterų grupė. Bet nelaisvai išsimėčiusios kaip mes, o tvarkingai sustatytos eilės ir ėjo koja kojan. Buvo juokinga, bet vėliau teks juoktis ir iš savęs. Autobusu vykstame į viešbutį. Turime laiko, todėl grupiai pasiūlau pažiūrėti vakariečių sukurtą filmą apie Šiaurės Korėją anglų kalbą, kurį turiu savo telefoną paslėptame aplanke. Vienas asmuo su mielu noru paima telefoną, po kurio laiko matau, kaip jis neša mano telefoną gidams. Man širdis nusirito į kulnus ir sustingau. O velnių, to filmo vietiniams, o ypač gidėms matyti negalima. Jis sako, gal galit man filmą jungti? Kieks mažodis ir greit pribėgu prie jų. Gidės nieko nesupranta. Visiems sakau, viskas gerai, viskas gerai. Pasiimu telefoną ir nusivedu jį kartu. Pasirodo, jis pagalvojo, jog tai gidės siūlė savo telefoną su kurioje statytų filmų. Man jau adrenalinas buvo susimaišęs su baime, bet viskas gerai baigėsi. Neįsivaizduoju, ką jo sakytų peržiūrėjusios tokį filmą, kuriame yra priešinga režimo versija. Nakvynė geriausiame Korėjos viešbutyje – Hyungsan. Jis turi net 6 žvaigždutės. Iš tikro tai gražus, galingas viešbutis, bet maistas buvo prasčiausias lyginant su to, ką valgiau visą kelionę. Už tai viešbučio kambaryje radau 2 naujas dujokaukes. Negali žinoti, kada gali prisireikti. Kitą dieną užsimiršo režimo keistenybės, nes nuvykome pažiūrėti senovinių budistų vienuolyną. Bet keistenybės greitai sugrįžo. Vienuolyne buvo įtaisytas vienuolio aprangą vilkintis korėjas. Matomai ne iš pamaldžiausių, nes budizmas su komunizmu nesiderina. Po budizmo pertraukėlės kopėme į kalną. Šalia triukšmauja kriokliai, labai graži gamta. Norėjau išsivedinti galvą
ir pailsėti nuo viso to matyto savotiško gėrio. Viduryje kopimo vietiniai pardavinėjo vandens buteliukus, todėl vieną nusipirkau. Mokėjau eurais, gražą gavau kinijos juaniais. Dažnai gražą gaudau ir doleriais, arba iš vis keliomis valiutomis. Čia dar viena Šiaurės Korėjos subtilybė – atsiskaitimai. Šalyje turistai gali atsiskaityti tik užsienio valiuta – eurai, doleriai, juaniai. Jei ir turėčiau vietinių pinigų, iš manęs jos vietiniams imti draudžiama. Į Korėją vežiausi daug smulkių eurų banknotų ir monetų. Kai kažką perki, tai tiesiog paduodė eurus ir užsimerkė. Vietiniai savo sugalvotų kursų paskaičiuoja, kiek davai, dar kitokią valiutą paskaičiuoja ir atiduoda grąžą. Jei grąžos neturi, kartais net padovanoja vandens buteliuko dovanų. Net kalnuose prie krioklių tenka susidurti su Šiaurės Korėjos keistenybėmis perkant atsigerti.